Hello, girls and guys. My name is Darko, and you must subscribe this channel. Thank you. Labas rytas. Reik truputį į kompiuterį medžiagos persikilt. Štai jau tokie tie mano ofisai. Sakyčiau, visai neblogai, ne? Upė žadina. Teka. Fainai. Smagu mėlis. Biškį kraunasi nuo powerbanko. Turėtų užkrauti greitai. Šiaip reikėjau jau kolegas žadinti, jau po 7:10, šiandien tarėmės, kad 7 valandą ryte keliamės. Reikia jį purtyti palapinės. Ajo, tai šiandien liepos pirmoji. Tai va, bičiuliai, vienas mėnesis vasaros jau praėjo. Žiauru. O tai va, o tai va. Ai, tai šiandien liepos pirma, rytoj liepos antra, tai jo. Iki liepos antros yra dar nuolaidos kodas žuklys 20. Jo, tai liepos antroji įkris šitas vlogas, tai bus paskutinė diena, kada galite iš žuklys.lt nusipirkti prekių pigiau. Su nuolaidos kodu žuklys 20, tai jeigu dar kažkam aktualu, nes paskui kada kita nuolaidėlė, nežinau. Tai turėkit mintį. O aš einu persikėl truputį medžiagos. Atvažiavo, panašu, kad ūkio savininkas, čia yra šilnamiukas, truputį ūkio su mašinyte. Pašnekėjom truputį, šiaip ne taip, truputį rusiškai, žodžiu, su vertimu, su vertėju, Google Translator ir panašiai. Tai išsiaiškinom, parodėm, kiek jau nukeliavę, klausė, kiek mašinas kainavo ir panašiai. Ir sako, kur toliau traukė, sako, į Kosovą. O, tipo, kodėl Kosovas? Ne, sako, konfliktas, mafija, bus negerai jums jūsų mašinom. Tai gan priešiškai nusiteikė žmogus prieš Kosovą. Sako, turėsi tikrai problemų, bet šnekėjau su žmonėm, kur irgi dabar turi reikalų su Kosovu ir panašiai, ir iš Europos komisijos, tai sako, na, neturėtų kažkas tokio rimto būti. Tai toksai 50-50, gali apmėtyti kiaušiniais langus, gali padangas pradurti. Tokių gali būti dalykų nuo to konflikto, kuris buvo 99 metais. Tai mums iki Kosovo pusantros valandos. Sako, kempinimas irgi jums čia ne kažką Kosove bus. Tai va labai įdomu, nes girdėjom ir tokias pakankamai pozityvius atsakymus apie Kosovą, kad nieko rimto turėtų neįvykti ir iki tokių gan drastiškų pasisakymų, kad jokių būdų nevažiuokit į Kosovą. Bandysim važiuoti. Ką mes norim dar pasidaryti, tai pasidaryti lipdukus, kad šiandien yra Lietuva, nes serbiški numeriai, va kur yra didžiausia problema. Serbiški numeriai. Ne dėl to, kad mes lietuviai, tai yra viskas ok, bet dėl to, kad yra serbiški numeriai mašinų ir čia yra didžiausias kabliukas, dėl kurio mes galim turėti problemų. Tai tokie kažkokie lietuviški inicialai, šiaip lipdukai Lietuva, Litva ir panašiai būtų tikrai bonusas mums, bet reikia juos pasidaryti kažkur kelyje. Tu nežinau, gal toj pačioj Kosovė įvažiavę, ten artimiausi miestą susiradę kokį print shopą. Duosim PDF-ą, kad atspausdintų ir viskas, greit susikliuojam ant mašino, jau vis bus kažkoksai saugiklis. Aišku, numeriai išliks serbiški, bet nu, bent matysis, kad Lietuva, nežinau, kol kas tokios mintis, einam pakuotis. Didulė nelabai norėjo filmuotis, tai niekas jį nefilmavo, tai todėl į šalį paėjau. Don't know why it pays.
to you. I know it's hard. Find something to do to keep yourself on his back. When the world gets mad, what you gonna do? You're not young anymore. It's honestly true. Važiuojam, važiuojam. Iki sienos dar kaip ir koksai, manau, 10 km, bet privažiavam kažkokį postą. Nesuprasi. Gal kažkoksai muitinė, ne muitinė. Sunku pasakyti. Bet įlūtė yra, policija priekyje ir kitamės kažkoks dar custom service. Būdelė. Būdelė. Pavargusi. Nu, laukiam, ką žinau, pasai paruošti. Kaip ir neturėtų būti didelių problemų. Testų nereikia, vizų nereikia. Blogas kelias tarp kojų. Tai vada, čia nais iki sienos biški yra to atstumo. Čia nais sieno. Tai dar biški, biški yra. O paskui čia bus labai, labai kažkokie įdomus zigzagai. Ir tada jau mūsų... O tikrinus taip automobiliu, va, vidrodėlį pasiėmė viską. Jo. Dėl pagalį, žinai, su vidrodėliu. Ai, nu gerai. Gal kontrabanda? Žinai, žiūri. Aišku, jau tiesiogiai. Jo, geriau, kad kameras nepamatytų, bet ką mes turisto, turisto, kaip nors. Benam pavėsą. Mūsų nei su veidrodžiais neprato nieko. Tai gal mato turistai, žinai. Plius ten didesnė mašina, o čia dar europietiško, čia tai žinai ką, jugo. Thank you. Thank you. Tai šitas čia. Ok. Nu ką, pravažiavau. Ok. Ryte žiūri ar nekaista, jau pylė vandenį, kaip ir sakė, užsidėjo ant kūro pompos skudurą ir vis padrėkino. Atrodo, kas viskas veikia šitą sistemą. Ką važiuojam toliau, įkalnė 7%. Mėgstame įkalnės. Panašu, kad Kosovo siena jauniausia valstybė Europoje, kuri atsiskyrė tik tais 2008 metais nuo Serbijos. O pati jauniausia pasaulyje, tu sakai, viena ten kažkur iš Afrikos, ne, valstybė? Bet tu Sudanas yra. Bet tu Sudanas. Tai jauniausia kaip ir antroji pagal jaunumą, aš galvoju, ar ne ir Kalnyje buvo 2006. Nu, ne ant Kosovas, nežinau. Vakar, kažkur iš šitų. Na žodžiu, labai jauna valstybė. Matau, matau. Tai nenori praleist? Nu. Nu tada, galvai.
Tai tada arba bandyti Albaniją be testo ir šitą prašokti, arba varyti kokią Podgoricą, pasidaryti tos lietuviškus lipdukus. You're together? Yeah. Yeah. Because you just had the corona test. Yeah. And how much time is necessary? 48 hours, 72? 72 hours. Ah, 72. Yeah. And must be going to Montenegro to take somewhere maybe. And maybe do you know the closest place? Podgorica or where is? No, it's in the Rosa or Berane, it's the second city. Uh-huh. It's very near, it's not far. Ah, it's possible, okay. To take the corona test. Okay, thank you very much. Bye-bye. Ciao. Thank you. Ciao. Bye. Ciao. Gerai, čia varom, pasigausim internetą. Jo. Sakė, čia yra... Berenė, tas miestas yra... Rese, Rosa, kaip ten sakė? Ne Rosa, Berenė, sakė tam, ne Rosa, Berenė. Yra taip, kad pavažiuojam, pasigausim internetą kažkur, kad bent turėtumėm ir ten sustosim kol kas ir apspręsim, kaip ką darom. Ar važiuojam į Albaniją? Nu, pasigūglinsim, ar Albanijoje reikia, nereikia, kaip ką, tai varom iki interneto. Važiuojam, tai jūs varykit pirmiausia. Gerai. Apsišovėm. Nors Darko sakė, visa šita šalis nereikia testų, nu bet... Tai kad ir buvo parašyta, man atrodo, ne, gal situacija pasikeitė nuo tada, kai išvykom, ar dar kažkas? Nu jo, žodžiu, reikia testų, tai kažką darysim, suksimės, kai visą laiką iš situacijų. Rytis gaudo kontentą. Vaikus sužavėjo savo raudoną jugo. O, pamatė ir mano kamerą. Išlindo mama, tai atsargiai. Taigi, nepraleido mūsų, nes reikėjo PCR testų. Tai dabar susiradom miestelį nediduką, kur galėsim pasidaryti PCR testus. Ir tikėkime, gausim šiandien atsakymus ir iki vakaro judėsim toliau. Nesinuoju čia labai taip strikti. Bet kad būtų saugiau Kosove, tai mes dabar pasidarėm tokias štampovkės lipdukus, kuriuos klijuosim ant langų ir ant kapoto. Tai dabar ieškom spaustuvės, kad atsispausdint tos lipdukus. Kiek mes pavyks? Čia Renaldas kažkur per Google Maps susirado spaustuvėlę. Tik neaišku. Gal to merginom duot paklausti, gal jo žino, čia gyvena atrodo. Parodik tą pavadinimą. Šitas namukas, ane? Jo, pagal idėją. Paklaus, gal jo žino. Maybe do you know where is this green shop? Yes. And you are. We have a question. Yes. Do you bring speakers here to put on the car? Teikit. Gamina dabar. Tai va, yra trijų tipų. Ant kapoto, tada ant ryčio automobilio ir ant mūsų automobilio. Kom skiriasi? Ant kapoto tai visi vienodi, prasme, tik tai jis du bus. O atryčia tiesiog šitą, nu, įsijungsit kamerą, nuskenuosit ir iškart nukels jums į ryčio YouTube'ą. Ir taip pat žmonės, kurie eis pro šalį, nuskenuos nuo mėlynos jūgo, nukels tiesiai į mano YouTube'ą. Tai manau, šitas kodas kur kas paprastesnis variantas, negu šiaip rašinėti
tarkim, ten Normas Valjavičius YouTube ir panašiai. Per daug žmonės užgaišina suvedinėti į appsą pavadinimą, o čia tiesiog nuskenuoja, bum ir nukelia. Tai va, raudona jugo bus su ryčio kodu, mėlyna su mano kodu, kur jis YouTube'ą suvaikščios, tai galėsi žmonės pasitikrinti ir žinos, kas mes esam. Ir specialiai užrašiau Lietuvainiją, Lietuva ir Litva. Tai Litva, tai beveik pusę Balkanų valstybių žinos, kas yra apie valstybę. Ir bus jau aišku, kas mes tokie ir ką čia maždaug darom. Jugo Brothers, Balkans. Aišku, road tripo nerašiau tokio kaip dalyko, bet manau bus aišku praeiviams. Ir bus kur kas saugiau kosas, aš taip įsivaizduoju, nes jau bus trys lipdukai ant automobilio su mūsų vėliava. Nu, atvažiavom iki tokios kaip ir klinikos, sakint, klinika, ne klinika. Tai čionais pasidarysim COVID testus. Tas vyrukas, kuris mums nespausdino, sako, čionais važiuokit, jums padarys. Ir kaip ir rytoj ryte turėtume gauti atsakymus. Jo, čia ambulansas. Sakė, angliškai turėtų išnekėtai susišnekėsti į kokią per Google Translatorį. Galim pabandyti, nežinau. Ten priimamasis turbūt, tai gal šiandien reikėtų pasiklausti. O, vakcinacija. Ok. Hi, do you speak English? No. No? Ok. COVID test. COVID test? Yeah, it's possible to make here. Hi, the camera, the video is for French and English. Neleido ten vidui filmuoti. Žodžiu, Hebra dar tenais jiems ten daro. Bet viskas ok. Pasiėmė visus duomenis, nusirašė, padarė testuką greitai. Ir sakė, jo, turėtumėt iki šiandienos vakaro kaip ir gauti e-mailą PDF-inius failus ir viskas, su jais galite kirsti sieną. O Kosovui reikia 72 valandų, tai jokių problemų, tai šiandien kažkur apsistosim kempinge. Tai va, tiek žinių. Sakau, galima čia kamerą pasistatyti. Ne, nesakau. No filming. Ok, tai va. Tokias žinias iš Juodkalnijos. O šiandien vakarojam, kaip ir visai sakė, fainai vietoj. Tai tas irgi ten, nu žodžiu, ten, kur mums spausino tos lipdukus, dar tenais grįšim. Nes reikia susitikti ten su vaikinuku, jisai mums nuveš, kur gražiai galima pastovyklauti fainai vietoj, tai susibičiuliavom, žodžiu. Atvažiavom nuplauti savo bolidą, kad būtų švarus prieš mūsų kamufliažą, kuris bus mūsų Lietuvos vėliavos, kad atrodytume ne kaip serbai. Tai va, vietinė plovykla, panašu, kad kainuos 8 eurai abiems mašinams, kaip ir gera kaina, savarankiškai nusplaut, nelabai žinom kur, tai atiduosim švaros broliams. Profesionalams. Atrodyt čia visur, norėjau papitaką, atsakom už 8. Už 8, stabi. Jis įsibos. Ok. Jis sakė pradžiai ir su vaniniu, ir su muilu, ir nuvaškos, ir nusausins. Tai. Gal nenuės lipdukai. Dabar gal su šlapins paskui su šampūnu. Nes esmė tokia, mašinos jau kaip ir užsinešusios, o planuojam užklijuoti tuos naujus lipdukus, kurie tokie, nu, skirti buteliams. Ir jie, nu, popieriaus pagrindu, tai jie bijo lietaus. Ir kaip bus lietus, klausimas savyje nenueis. Tai norim iš karto bent jau nusiplauti automobilius, užsiklijuoti, kad paskui nereikėtų, nes mes jau planavom plauti automobilius. Tai va prieš lipdukų klijavimą reikia tą ir padaryti. XXL limuzinė. Va, tokie egzemplioriai čia nais atvažiuoja. Čia šefas šitos plovyklos, sakė, vyrukas. Gal davai kitą kelionę po Balkanų su limuzinu. Nu, serpantinais.
Užsimesti. Ignelė sėdi gale, kapo barbekiu. Ar būna kur gale baseinas, aš sakyti, kur būtų su barbekiu. Nu, čia būtų sudėtingas serpantinais. Bet bairis. Bet bairis. Kur bairis, ten ir mes. Va, ratukai. Jeigu taip žiūrint, tai va, beveik 15 cm iki klubų. Žiūrėkis atvažiavokį čia, jeigu jis iš Lenkijos atvažiavęs. Čia arba Lenkija, arba jie tik Lenkija registruoja jos. Tai žinai, highway varo autostradom, tai dar įmanoma. Ne mūsų serpentinais turbūt. Klausimas, kiek čia tas highway, žinai, davažiuosim čia Montanelio šiek. Kiek žiūrėjau pagal mapsus, nes buvau išjungęs, nu tos, kad tipo, nejungtų autostradų, tai jis sakau, tą patį kelią, pavyzdžiui, iki sienos. Jo. Čia va. Vingis. Nemanau, labai jie turi daug autostradų. Nu jo. Numeriai geriau. Exempliorius XXXL. V9. Neblogai. Jūgo padėkos, jo. Net ir bosas dirba sausino automobilį. Okay. So what's your name? Damir. Damir. Yes. Damiras. Tai va, mūsų vietinis gidas, kuris šiandien pagelbė ir su lipdukais ir viską yra prodė truputį apylinkės, tai dabar einam visi pavalgysim. Ir tad... Say something to the camera, call people to visit your yeah, yeah, maybe have some. I want to say that everyone should come in this city, get a chat with me and I will show them around. I am like free. Guys, yeah. Don't say you are free. Yeah, yeah, don't say. Just $50 per per person. Yeah. Leave your Instagram. I have a tour. It was amazing. Leave your Instagram and. Well, I don't know if you will understand. You will write down. Promote me. Yeah. I will write in the comments. So $50 per person, and you have really good experience. And it's like very good value. Yeah. With the nice city songs like right now. Yes. If you need to pay the rent, but you will see something in the general fish. Okay. So actually this atnešė čevapį, sudaryta čia su įdariuku vidui esytė ir daržovės. Mūsų kolega gidas ateis tuoj. Trysia vakariniaujam, pietaujam, sunku pasakyti, kaip čia darom. Renaldas, kadangi jau pavalgęs, tai jisai nuėjo apsikirpti. Sakėm, kad nuskustų galvą, nuskustų barzdą, nuskustų antakius. Būtų bairis. Bon apetito. Viskas pavalgiam, kipsniukų. Nice. Miesto centras. Toks cozy. Kamiča kūla. So it is that bloodline. Whenever. Okay. All right. Thanks. Yeah. Good luck, guys. Thanks. Yeah, ciao. Bye. Ciao. Man vairuoti, ar tu? Pavairuosiu.